Čia antradienio stiliaus viršelis fotografuotas Niujorke, o jį papuošė garsiausias Lietuvos modelis, Lietuvos vardą įrašęs į mados istoriją Svetlana Greznova. Šiandien ji yra ne tik vis dar ant žurnalų viršelių ir jų puslapiuose pasirodanti gražuolė, bet šiandien ji yra pirmiausia 3 vaikų mama. Ir būtent šis aspektas mus stiliuje šį kartą domino labiausiai. Šiame straipsnyje aš norėjau į Svetlaną pažvelgti truputį kitaip. Bet apie tai vėliau papasakosiu. O dabar norėčiau priminti jaunajai kartai jos kelią į mados pasaulį. Svetlana Greznova yra vienas pirmųjų Lietuvos supermodelių, kuris savo karjerą pradėjo 1993-aisiais. Svetlana tada studijavo Lenkijoje Torunės universitete psichologiją ir ją pastebėjo žymi modelių agentūra Elite. Ir ji pasirašė savo pirmąjį kontraktą. Išvykusi į Niujorką, ji madas demonstravo kartu su žymiais supermodeliais kaip Naomi Campbell, Claudia Schiffer ir savo uždarbiu tikriausiai prilygo ir joms. Svetlanos fotografija puošė žinomus mados viršelius kaip Vogue, Bazaar, Cosmopolitan. Ji demonstravo žymių dizainerių ir žinomų mados namų kolekcijas. Mes žinome šviesiąją Svetlanos gyvenimo pusę, bet yra ir kita tragiška. 2005 gruodį autoavarijoje Italijoje žuvo jo širdies draugas Rofredo. Svetlana tai labai išgyveno. Tačiau gyvenimas nestovi vietoje. Maždaug po metų ji ištekėjo už niujorkiečio, vidaus ligų gydytojo, taip pat italų kilmės, Angelo Akvistos. Su juo Svetlana susilaukė 3 vaikų – dukters Alessandros ir dvynių, Nicholo ir Salvatorės. Didesnėje savo dienos ir laiko dalį jis skiria vaikams. Ji nuveža ir parveža vaikus iš mokyklos, ruošia jiems karštus pusryčius. Vakarienę gamina jos vyras, kadangi gaminti Angelo pomėgis. Ta kita pusė, apie kurią norėjau pakalbėti šiame interviu, tai socialiniai tinklai, į kuriuos ji žiūri labai atsakingai. Kodėl? Todėl, kad jos dukra paauglė jau panyra į šį virtualų į pasaulį. O tas virtualus pasaulis mergaitėms atrodo tarsi pasaka, kadangi ten viskas blizga, žėri, gražu. Ir jos tą gyvenimą pradeda matuoti savo. Svetlana savo vaikus nori apsaugoti nuo to blizgančio netikro pasaulio. Ji dukrai aiškina, kad visų pirma turi pasitikėti savimi, turi būti tvirta, turi nepriimti tų blizgučių už gryną pinigą. Ir primena jai, kad kai ji pati ėjo į modelių atrankas, taip pat turėjo daugybę kompleksų, bet jis susiėmė ir tos kompleksus pavertė privalumais ir tokiu būdu buvo pastebėta. Svetlana pati kilusi iš ūkio ir su vyru juodu nusprendė įsigyti fermą už Niujorko. Jų ferma maždaug 1,5 valandos kelio nuo miesto. Ir ten jie kiekvieną savaitgalį važiuoja visa šeima drauge. Toj fermoje turi didelį sodą ir didelį daržą, yra miškas, yra žemės, daugiau kaip 100 hektarų. Ir vaikai ten pasijunta savimi. Mergaitė prižiūri žirgus ir jodinėja. Grįžus iš pasijodinėjimo, žirgus nuvalo jį pati. Vaikai ten turi darbų ir pareigų, jie ravi daržus, surenka kiaušinius, o visą tą gėrį, ką jie užaugina vasarą, paskui su malonumu valgo. Savos daržovės ant stalo, savi vaisiai, savo uogos. Svetlana Greznova iš mados pasaulio dar nedingusi. 3-4 kartus per metus ji vis dar demonstruoja madas. Nors tai nėra tema juokams, Europą kaip ir visą pasaulį krečia koronavirusas. Na, vis dėlto mados pasaulis nebūtų mados pasaulis, jeigu akimirksniu nesureaguotų, na, į, sakykim, šias tendencijas. Na,
Ir dabar per Europą Vilniuje mados savaitės. Ir jose iš tiesų koronavirusas palieka labai gilų pėdsaką, tiek ant podiumo, tiek užkulisiuose, tiek salėje. Turbūt daugelis žino, kad viena iš mados funkcijų yra atliepti nūdienos aktualijas. Pasaulyje siaučiant koronavirusui, itin madingos tapo stilingos apsauginės veido kaukės. Pavyzdžiui, Fendi mados namai tokias kaukės dabar pardavinėja už 200 eurų. Kaukės tapo madingos Londono mados savaitėje. Įdomu tai, kad dėmesį į jas pirmiausia atkreipė lietuvių dizaineris. Tai vyko mados savaitės pradžioje, jos pabaigoje puošiasi ne tik šventės svečiai, tačiau ir podiumų žygiuojantis manekenai. Londono mados savaitė taip pat buvo reikšminga tuo, kad joje jau antrą kartą savo kolekciją pristatė lietuvių dizainerė Agnė Kuzmickaitė. Milane dėmesys į koronaviruso taip pat buvo atkreiptas didžiulis. Giorgio Armani reaguodamas į tai priėmė itin originalų sprendimą, jis nusprendė kolekciją pristatyti išskirtinai internetiniai auditorijai tuščiame teatre. Nebijoju, kad netrukus pasibaigsinti Paryžiaus mados savaitė taip pat bus įdomi, joje dėmesys taip pat turėtų būti atkreipiamas į šį virusą. Prieš kurį laiką iš tikrųjų stiliaus puslapiuose atsirado nauja rubrika, kuri vadinasi Tada ir dabar. Ją nusprendėme padaryti tokią šiek tiek, kaip aš juokauju, istorinę. Nepamirškim, kad stilius tai yra žurnalas legenda, skaičiuojantis jau 30-mečius. Todėl savo puslapiuose kiekvieną savaitę dabar primename žmonės, kurie kadaise puošė stiliaus viršelį ir sudedame visą istoriją, kaip jų gyvenimas susiklostė iki šių dienų ir ką jie veikia šiandien. Tai iš tiesų yra labai smalsumą žadinantys puslapiai, kur gali pažvelgti, kaip žmogus keitėsi vizualiai, kaip keitėsi jo gyvenimas, galiausiai kokie pakilimai ir nuopoliai vyko. Na ir šiandien mes iš tikrųjų atsigrėžėme į legendinę asmenybę. Ingrida Sabonienė, garsėja ir viena pirmųjų lietuvių gražuolių, ištekėjusią už garsiausią visų laikų krepšininko Arvydo Sabonio, ir šiandien galinčia pasigirti išties, ko gero, gražiausia ir stabiliausia šeima. Tai vis dėlto Ingrida Sabonienė, tada ir dabar. Ir tai yra iš tikrųjų didelis, ilgas žurnalistinis darbas. Ir tose eilutėse, aš vadinu maža knyga ir maža žmogaus biografija. Nauja rubrika, kuris startuoja šį antradienį, sveikata ir grožis. Mes neatsispiriam nuo šios dienos, nežinau, aktualijų, kad sveikata visada yra iš tikrųjų svarbu. Ir šiandienos puslapiuose kviečiame savo sveikatą pažvelgti šiek tiek paprasčiau. Kaip nepaskęsti čiaudančiųjų minioje, kaip stiprinti imunitetą ir kaip atpažinti peršalimą ir laiku su juo kovoti. Tai yra ir specialistų patirtys, ir naudingi patarimai, ir mūsų žinomų žmonių patirtys kovoje su liga ir ją apleidus jos komplikacijomis. Ši savaitė iš tiesų Lietuvoje buvo gausi įvykių, gausi renginių, kuriuos rinkosi žinomi lietuviai. Vieni skubėjo į valdovų rūmus pasveikinti naujojo Armėnijos garbės konsulo garsaus mediko Karapeto Babajano. Kiti gi tuo tarpu skubėjo į suaugusiems skirto filmo premjerą. Na, pasižvalgysite, kas ką domino šią savaitę labiausiai. Žinoma, mes nepraleidome progos pasižvalgyti, kur žinomi lietuviai traukė atostogų. Kadangi, na, žiemą mes negalime pasigirti, natūralu, kad Šarūnas Jasikevičius su šeima kažkur ieškojo sniego. O štai Liucina Rimgailė nusprendė įgyvendinti seną svajonę ir nuotykį patraukė į Australiją. Na ir žinoma, asmenukių puslapyje pamatysi mums gerai žinomus veidus, kai kuriuos galbūt ne visai pažinsime, bet iš tikrųjų tai yra labai smalsu paganyti akis, kurgi garsiausias asmenukės darėsi garsiausi lietuvaičiai.